Ir aišku, stebėkite, tai yra Milda Gražinė. Diena 2018, šiemet vyksta Ukmergėje. Mus pakvietė Ukmergės meras į šitą nuostabią šventę, patikėjo mums ją suorganizuoti ir kaip matote, tikrai gausi graži šventė. 15 pirčių, 100 vietė už manęs šios yra pirtis, kurie telpa iki 100 žmonių, įskaitant pirtininkus. Nuostabus oras, šventoji, vanduo, dėl šventė nusisekė. Taigi, kad sveikinu visus ukmergiečius šitą nuostabią šventę, manau, kad mes susitiksim dar ne vieną kartą Ukmergėje. Tik pirtis žmogų padaro švaresnį, duoda ryšto naujiems darbams. Kviečiu dažniau ukmergiečius lankyti pirtise, būti sveikesniem ir laimingesniem.